Pakilkime į jotvingių laikus menantį Aukštadvario piliakalnį ir širdimi prisilieskime prie savosios praeities. Nors šiandien čia nebestovi kadaise kryžiuočių sudeginta Navos pilis ir nebeverda didžiųjų Lietuvos kunigaikščių dvarų gyvenimas, tačiau kalnas nepagailėjo archeologams daugybės radinių, liudijančių praėjusių šimtmečių kasdienybę. Lankydamiesi Aukštadvaryje, apžiūrėkite miestelyje išlikusi naujųjų laikų dvarą, senąją Šventojo Dominiko ir naująją Kristaus atsimainimo bažnyčias. Gydanti Verknė šaltinį, užsukite į legendomis apipintą velnio duobę, vieną iš 100 lankomiausių Europos gamtos paminklų. Istorijos pamokų gausus kraštas laukia jūsų ir žiemą, ir vasarą.